Aš ir nelaukiau kitokių rungtynių, žinant gruzinų tradicijas, charakterį, aišku, kad jie norėjo reabilituotis už pirmas rungtynės ir kažkaip kiek galima geriau sužaisti antras. Aikštelėje buvo daug kovos, daug ir grubaus žaidimo buvo, galbūt netgi per daug. Gerai, kad psichologiškai nesugriuvom, parodėm charakterį, gerai gynėmės, išskyrus atkovotus kamuolius, čia kelia daug problemų ir reikės gerokai padirbėti tuo klausimu. Per daug kamuolių atkovojo nuo mūsų lentos, o šiaip su tokiais pakelimais, nusileidimais, principe, daugiau mažiau buvo viskas normaliai. Klausimai? Ne, kakta ir labai giliai, labai daug ir prakirsta kakta šį čia, nu ką, daktarai susiuvo, bet gana gerokai. Nu kažkur vežė turbūt. Nepaklausiau, bet jeigu jisai grįžo ir jeigu jau tęsė savo kaip kapitono pareigas šaukdamas, tai turbūt viskas gerai. Nu, šiandieną jis turėjo galbūt kažkiek daugiau žaisti negu tos 4 minutės. Jau po truputį norėjau jį įjungti, bet nu ką padarysi, gaila, kad dabar nežinau, ant kiek laiko jis iškryto. Ar jau susidarėt tokį vaizdą, kurį žaidėją pamatėt tada rinktinę? Galvosiu paskutiniu momentu. Trenere, dabar turėsi šiek tiek laiko, kaip toliau ruošytis? Laiko ne per daugiausiai, nes rytoj treniruotė, poryt 2 treniruotės ir taip toliau skrendame į Suomiją, sužaisim rungtynės, grįžtam į Klaipėdą, Klaipėdą ir turnyras, tai čia to laiko kaip ir nėra. Ruošiamės kaip ir ruošiamės, dar galbūt vat, vienas kitas rungtynės paeksperimentuosim, paskui jau reikės daugiau pagrindinių žaidėjų. Aišku, Jonas prisijungs, vėl turėsim didelę dalį skirti laiko jo įtraukimui į rungtynės ir taip toliau.